Sveiki, artėja pavasaris ir Active Training kviečia į naują paskaitų ir praktinių užsiėmimų ciklą. Longevity tema, tai yra ilgaamžiškumas, bet visgi mes labiausiai kalbėsim ir praktikuosim ne ilgų metų, bet geros energijos, sveikos gyvensenos, ilgo sveiko gyvenimo būdus, metodus. Aptarsim tiek mokslo žodį, ką šneka paskutiniai tyrimai, ir žinoma perėsim prie praktinių veiksmų, tai yra prie tų fizinio poveikio metodikų, su kuriamis galima kasdieną daryti teigiamą poveikį savo sveikatai, sveikesniam amžėjimui ir tikrai baigsim realiom praktikom. Turėsim ir šalčio, ir fizinio aktyvumo, ir kvėpavimo. Ir savo ruožtu noriu pakviesti į savo dalį, savo paskaitą, pagrindinę paskaitą apie mitochondrinį aktyvumą, nes šiai dienai mitochondrinis aktyvumas tai yra numeris 1, kas liečia išlaikyti ilgesnį gyvenimo trukmę, turėti energiją ir kaip galima pasiekti to mitochondrinio aktyvumo, kaip išlaikyti mūsų mitochondrijas sveikas ir gyvybingas bet kuriam amžiaus tarpsnį. Apie tai ir kalbėsim ir siūlysim praktinius patarimus, kaip visą tai galima pasiekti. O dabar ką? Linkėjimai nuo kalnų.